Tai kągi, turime naują podcastą, projektą mūsų su Simu. Tai aš būsiu Remas. Aš esu Simas. Simas Remas, tai turėsim tokį naują projektą, podcastą, kasdienybės nuotrupos vadinsis. Taip iš visų galvojom labai ant greitų tokį podcastą ir idėją, nes pagalvojom, reikia kažko vis tiek, kad kokios universitetinės dvasios įneš tą patį, tai manau, kad... Tai idėja šiaip iš vis ekspromtų labai kilo, bet nežinau, tikimės, kad perauks kažkas. Visą tai perauks į ką nors daugiau. Aš irgi tikiuosi. Aišku, mes nesitikim ten labai daug, tiesiog norim pabandyti ir taip. Gal ir... Aišku, lūkesčiai mūsų nėra čia dideli, žinoti, nėra tikslas pasiekti čia didžiulę auditoriją ar kažką. Yra dėl savęs paties išsibandyti, pasižiūrėti iš organizacinės pusės, tiesiog iš bendro supratimo, kaip tai daryti ir gauti patirties. Taip. Tai mūsų tiesiog podcastas nebus, kad ten specifikuosimės į vieną kažkokią sritį, kalbėsimės apie kasdienybės, iš ko galima ir spręsti iš pavadinimo, apie tą patį sportą tikrai pakalbėsim, nes esame abu sportuojantis aktyviai. Simas futbolą, aš krepšinį. Tai sportuoji. Tai sakykim, sportuoji. Aišku, domimės tą patį sportą. Tai sportų domimės, ar sportuojam, čia jau yra kitas klausimas. Domimės ir sportuojam. Reabilituojamės. Reabilituojamės, taip, kaip kam. Tai tiesiog nebus, kad čia susifokusuosim ant vieno dalyko, kalbėsim apie viską, apie nieką, kaip sakant, tai manau, kad tokios ir bus mūsų temos. Apskritai mes norime ir apie save šiek tiek papasakot, kad ne tik apie ten kitus aplinkinius, bet ir apie save norim šiek tiek, kad ten žinotų kiti žmonės. Tai o šiaip tai manau, kad galėtume pradėti nuo taip kaip, kodėl būtent universitetą šį pasirinkom. Kas lėmė, nes, pavyzdžiui, man lėmė tai mano pusbrolis, irgi Kašioras, jisai labai aktyviai sportavo tą krepšinį ir irgi stojo į universitetą ir baigė. Tai jis man buvo kaip toks autoritetas, kuris parodė pavyzdį ir aš jo pavyzdžiui sekiau. Baigė? Ką baigė? Baigė treniravimo sistemas ir sporto vadybą. Tai 2 programos? Jo. Tai jis iš visur ten buvo ir krepšinį žaidė LSU už tą patį ir ten Kaune žaidė. Tai, fainai. Tai tavo influencinimas buvo. Tai aišku. O pas tai nebuvo tokių, kurie lėmė? Ne, tai aš iš vis pasirinkau tipo studijuoti. Žodžiu, mano planas buvo studijuoti kineziterapiją. Bet aš neturėjau pasirinkęs biologijos, tai aš nelaikiau biologijos egzamino. Ir kadangi, čia grįžtam, atgal jau čia istorija, kaip mane gaunasi. Tai kadangi profesionaliai sportavau futbolą. Sūduvoj, Marijampolės. A lygoj. Man vis tiek buvo šokas, ta prasme. A lygoje tai aš nedaug. Bet vis tiek, su tuo, kuris žaidė aukščiausiame lyge kažkokią sporto šaką, vis tiek yra kažkoks pasiekimas. Negaliu sakyti, kad žaidžiau. Aš ten išbėgau tik tai, bet tai vis tiek kažkas. Aukščiausių lygų tai tikrai. Tai vis tiek kažkas. Gavai patirties. Taip. Tai va. Tai mano buvo toks, patyriau sudėtingą kryžminių raiščių traumą. Tai visiems metam atkritau. Tikslas buvo reabilituotis, kartu reabilitacijos metu sugrįžti į sportuoti ir per tos pačius laisvus metus išsilaikyti biologijos egzaminą ir įstoti į kineziterapiją. Nes kažkaip reabilitacijos metu labai patraukė šitą mokslo sritis. Bet tada patyriau pakartotinę traumą. Tai nežinau, tai planai taip pasikeitė. Šiaip visiškai paskutinę minutę sugalvojau įstoti, nes vis tiek norėjau likti Marijampolėje ir eiti į reabilitaciją. Bet nežinau, pagalvojau, kad galbūt bus geriau,
jeigu išvyksiu į Kauną. Bet tu pats esi tu gimei Kazlų Rūdoje, ne? Iš Kazlų Rūdos. Ir kas iš vis lėmė, kad tu Marijampolėje žaisi, o ne kažkur kitur? Tai mane pastebėjo toks legendinis futbolo treneris Algimantas Gabirys. Aha. Ir savo pasiūlė žaisti? Jisai pasikvietė tiesiog mane į jaunimo komandą, ten nežinau, gal 12-13 metų. Anksčiau dar gal 10 metų. Tai bet aš vis tiek ten kažkaip Kazluose pusiau žaidžiau, Kazlų Rūdoje pusiau žaidžiau. Nu tai čia tokia pravardė Kazlų. Ir. Bet tada paskui pastebėjau tiesiog ir pradėjau žaisti Marijampolėje. Ir nesigaili? Nieko. Bet tai tau vis tiek reikėjo važinėti, ne? Okay. Tai labai, labai didelis ačiū yra tėvams, kurie kiekvieną dieną mane vežiodavo. Tai čia be galo didelis atsidavimas iš jų pusės buvo, kaip aukodavosi. Ir iš darbo išeidavo ir tiesiog kiek jiem tai laiko kainavo, tai čia yra wow. Ta prasme, kaip aš nesuprasdavau dar iki tol, kol pats nepradėjau vairuoti, kiek tai laiko iš tikrųjų atima ir kiek kainuoja tiesiog pastangų. Tai jiem esu labai dėkingas, kad nežinau kiek čia, kokius 4-5 metus, kol aš laikiau teisės, vežioju kiekvieną dieną. Tai čia įspūdinga. Nu jo. Nu tėvai šiaip daug prisideda prie visokių svajonių įgyvendinimų. Mano irgi tėvai labai mane stumė į priekį su krepšiniu. Tėtis, mama, sesė taip pat irgi domėjasi pastoviai. Tai jo, šeima labai svarbi. Tai o šiaip mano istorija irgi tokia gal unikali, sakyčiau. Tikrai nesu dar sutikęs žmogaus, kuris baigęs būtų mokyklą užsienį ir tada įstojęs į Lietuvos universitetą, iš šito universiteto. O šiaip tai žinau žmonių, kurie ir į kitus Lietuvos universitetus įstojo. Bet jo, tai ta patirtis užsienį tikrai davė labai daug man kaip žmogui. Tiesiog tu susipažįsti su įvairiais žmonėmis iš kitų užsienio valstybių. Ten irgi jie sportuoja, kai kurie nesportuoja, kai kurie ten, dainuoja, ten šoka dar kažką, tai vis tiek susipažįsti, ten sukuri tą ryšį tarpusavio ir tie santykiai užsimesga ilgai ir iki šiol palaikai tuos santykius. Tai jo, o priežastis, kodėl išvykau, tai buvo dėl tėčio darbo, jisai dirbo kariniam darbe. Tai ten, kadangi kariai ten išsiunčia juos belio kur, tai irgi turi kraustytis kartu su šeima. Tai va, bet šiaip visiškai nesigailiu, kad Belgijoje buvau, kad baigiau mokyklą ir tik tai, kad tas laikotarpis, į kurį patekau, tai per covidinius metus, tai ten realiai to susipažinimo pirmose metuose nebuvo tiek daug. Tai tu kuriais metais išvažiavai? 20-ais, tai čia per tą patį piką covido. Tai ten irgi prisimenu, kad apribojimai visi ten, nešiojimas tų kaukių, ten kontakto jokio ir taip toliau, tai buvo sudėtinga ryšį kokį užmes su bet kuo realiai. O kai jau atslūgo tas visas covidas, tai žymiai lengviau buvo. Ir jo, dar kartą nesigailiu. Tai va. Tai šiaip dar dėl pirmų įspūdžių galima universitete pakalbėti. Taip pat tai dar aš, man atrodo, nepabaigiau, kaip įstojau. Nu, tai galų gale vis tiek reikia man kažkur įstoti, nes keitėsi planai. Tada daug planavau, bet viskas pasikeitė taip labai netikėtai. Tai tiesiog pasirinkau asmeninio trenerio studijas, aš galvojau dar į grafinio dizaino studijas stot. Bet nežinau, pasirinkau vis tiek sieti kažką su sportu. Tai taip gavos, kad įstojau, tai pusiau ekspromtu. Jo, aš irgi. Sporto vadybos, ne kaip Simas asmeninį trenerį, bet jo, tai dabar abu čia. Pirmieji įspūdžiai. Pirmieji įspūdžiai po universitetą, kaip tau patiko? Šiaip viskas aišku buvo, kaip pristatė viską, kaip kokia vizija universiteto, kaip ko jie tikisi iš mūsų, ko jie nori. Mane šiaip apskritai universitetas nustebino. Kaip kitose universitetuose, man tai bent jau atrodo, kad yra pakankamai tiek skirtingos studijų programos, pas mus vis tiek yra toks nišinis universitetas, yra sporto universitetas
Ir kitose universitetuose vis tiek, žmonės skiriasi jų tos studijų programos, o pas mus vis tiek, nors programos irgi skiriasi, bet yra bendras kažkoks dalykas, kuris mus visus vienyje. Ir tas sportas tiesiog mus visus sujungia kaip bendruomenė. Ir man šitas atrodo toks labai smagus dalykas. Mhm. Nu jo, ir nesvarbu, ar ten krepšinis, futbolas, ar ten meninė gimnastika, vis tiek. Sieja tas pats sportas. Jo, man irgi labai patiko, kad tiesiog visi žmonės taip sueina vien su kitu dėl to būtent vieno dalyko sporto. Ir tiesiog tie patys irgi dėstytojai, irgi nėra, kad ten visiškai kažkokie žmonės gavę diplomą, bet tiesiog irgi susiję kažkiek su sportu. Arba su to pačiu, kaip aš studijuoju sporto ir turizmo vadybą, tai ten pas mus dėstytoja viena su turizmu susijus. Tai jinai vis tiek žino tą visą sritį, kažkiek gali pertikti ir savo patirties studentam, tai tas tikrai labai svarbu, manau, studijuojant. Tai jo, šiaip kaip tau aplinka tikrai unikali, manau. Ten prie pat viskas yra. Nusileidi žemyn kalno, Akropolis, Laisvės alėja, prie pat ąžuolynas labai gražus, pasivaikštai. Šalia Girėno stadionas, visi renginiai, sporto, koncertai, viskas. Taip, Kauno sporto halė ta pati ir maniežas statomas taip pat, atnaujintas. Tai kaip tau patinka viskas, ne? Tai jo, viskas yra šalia. Ko trūksta, tai galbūt tik tai kavinukės kokias nors šalia, kur pavalgyti. Nu jo, bet pas mus neseniai aparatą pastatė kovas, tai manau, tas šiek tiek išgelbėjo. Na jo. Tai jo, ir kaip sakai stadioną, tai ir stadioną šiek tiek išbandėm jau. Teko ir apsilankyti Lietuva Kosovas. Aš pirmą kartą buvau stadionas per Super Taurės finalą ir paliko tikrai... Kaune, ta prasme. Jo, Kaune Dariaus ir Girėno. Tai paliko labai gerą įspūdį. Tiesiog aš negalvojau, kad jis toks bus didelis ir ardvus. Ir ten galvoju 15,000 žmonių telpa, tai kažkaip galvoju mažesnis jis bus. Bet šiaip viskas gerai. Patiko man viskas. O kaip tau pats Kaunas? Patinka? Neturi jokių pastabų, ką galima pataisyti, nors ką tu čia pataisysi? man šiaip kaip persikėlimas pats iš mažo miestelio iš Kazlų į Kauną, tai man tas labai patinka man. Kai tu gyveni tą mažą miestelį, tai nėra labai daug veiklos, vis tiek tas pats per tą patį ten nėra, žodžiu, veiklos, yra ten viena kavinė, ten kokias nors ten vienas ten stadionas, panašiai sporto centras. Niekur nei tu kažkur išeisi, tie visi muziejai, kurie yra ten visi aplankyti. Tai man labai patinka miesto tas visas skirtumas kultūros, tai išsilavinimo skirtumas, tai čia man toks pagrindinis ir didžiausias aspektas, kuris žavi, kai persikėlus iš miestelio į Kauną. O šiaip jo, gal tipo tokį tik tai smulkus minusai, tai kad gyvenu Moravoj, tai ten Kauno pakrašty tai visai susisiekimas, biški toli yra, bet šiaip vis tiek, nežinau, čia tokia, man tai yra smulkmena, man nesunku tipo nuvažiuoti ir kažkur biški toliau nuvažiuoti, kad pasiekti ten senamiestį ir ten centrą. Tai jo, šiaip džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi to, kad perskėliau į Kauną ir neturiu visiškai nusiskundimų praktiškai. Nesigailiu. Aš irgi, žinok, nesigailiu, man patinka Kaunas toks simpatiškesnis už Vilnių, nors pats iš Vilnius, bet nežinau, man taip vis toks kompaktiškas, viskas vietoj. Tikrai galėtų gal eismas šiek tiek geresnis, būtent pastovi tie kamščiai, bet... Tai ar Vilniui geresnis eismas? Nu ką, žinau, Vilniui netiek daug važinės kiek Kaune, bet koks pirmas įspūdis, tai galėtų šiek tiek pasistengti, bet šiaip viskas gerai, man patinka tas Kaunas, ten Žalgirio stadionas, sakau, arena prie pat, tai geresnės kokybės krepšinį galiu pažiūrėti, bet kada, tiesiog bilietus reikia susirasti. Šiaip ir žmonės patys tokie atrodo labiau bendraujantis negu Vilniui. Tai... Bet ar nėra kaip tai, kad Vilniui
tas, kaip pasakyti, tas laisvesnis požiūris į bendravimą į žmonės yra. Žinau, kad Kaunas santūresnis kaip tik. Nežinau, manau, kad visur turi tą patį gerą bendravimą, bet kažkaip jaučiasi Kaune daugiau to gero bendravimo. Šilumos daugiau yra. Šilumos, jo. Kažkaip nežinau, tie patys žmonės, kiek pažįstu, tai iš Kauno esantis visai tokie šiltesni negu iš Vilniaus. Mhm. Na tai subjektyvu, manau, bet... Yeah. Tai va, tai su Kaunu, manau, susidraugausim, turėsim laiko. 3 metus, aš tu 4. Yeah. Minimum. Tai va. Tai jo, o šiaip dar, kas patinka apie universitetą, tai kad yra toks dalykas studento atstovybė. Čia kaip mokinių savivalda mokykloje buvo, tai čia dabar studentų atstovybė yra, kur tikrai įtraukia tave į veiklas, tu pats sužinai daug, pabendrauji su tais pačiais senbuviais atstovybės, tikrai šilti žmonės, apie kiekvieną galima gerai atsiliepti. Tai patinka ir tas, kad mes irgi pabandėm į tą atstovybę studentų. Patiko mum abiem, tikiuosi, ne? Man tai bent jau labai patinka. Man irgi labai patinka. Man žiauriai žavi tas visas organizuotumas žmonių, kurie ten susirinka žmonės, kurie tikrai nori veikti, nori daryti. Ir nežinau, aš irgi prie to labai noriu prisidėti, kad apskritai tiesiog būti veikliu ir prisidėti prie organizavimo, prie apskritai bet kokios pagalbos, gerinant universiteto, nežinau, vardą, kokybę, žodžiu, viską. Nu taip. Ir manau, kad, nemanau, bet taip ir yra, kad atstovybė labai prisideda daug prie universiteto organizuojamų renginių. Vis tiek ne tai, kad visiškai organizuoja juos, bet turi tą rankelę pridėjusi prie tų renginių organizuojimo. Tai tas tikrai irgi smagu, kad būti dalimi to kažko didesnio. Tai manau, kad apie universitetą tokie mūsų įspūdžiai geri. Tikrai neturim blogų dalykų pasakyti. Ja, aišku, dar dabar tas yra integracinis laikotarpis, toks galima pavadinti. Jo. Kur vis tiek sunku buvo pradžiai 1 mėnesis, kas dabar spalio galas jau. Rugsėjus buvo toks sunkesnis, nes vis tiek visiškai nauja vieta. Sunku susigaudyti buvo, aišku, iš pradžių ten. Nežinomybė tokia. Jo. Pristaikyti prie visų dėstytojų, prie atsiskaitimų, suprat, kaip kas veikia ir panašiai su sistema. Bet dabar, aišku, dar toliau tęsiasi kaip ir tas mūsų laikotarpis integracinis. Vis tiek dar yra daug neaiškumų visokių, bet šiaip, manau, dabar viskas yra daug lengviau ir aiškiau ir prie to, manau, labai daug ir pati atstovybė prisidėjo irgi. Nu, bent jau man į daug klausimų visokių atsakė ir jo, dabar tiesiog viskas lengviau darosi. Nu, atstovybė tikrai padėjo su tuo pačiu, tais pačiais renginiais integraciniais, kaip krikštynos, tie patys fuksai stovykla buvo integracinė, tai tas irgi labai padėjo susipažinti su žmonėmis artimiau. Tai manau, kad tikrai gerus darbus nuveiks atstovybė ir manau, mes irgi prisidėsim prie to. Tikiuosi, jeigu tai priims. Priims, manau, tikrai. Tai va, tai toks mūsų ir pokalbis, toks mūsų ir podcastas, tinklalaidė, lietuviškas išsireiškimas gražus yra. Tai manau, kad tęsime savo darbą. Tikrai labai įdomus toks bus projektas mūsų. Lauksim iš jūsų ir pamastymų, kokių rekomendacijų. Kritikos, komentarų, viską priimam. Kritikos būtinai, jo. Nes faktas mums tai yra irgi absoliučiai visiškai nauja. Mes darom dėl to, kad patys ką nors išmoktume, sužinotume ir tiesiog dėl patirties. Tai kadangi mums irgi tai yra visiškai naujas dalykas, tai tikimės supratingumo, sakykime. Kantrybės. Jo, kantrybės, nes darom absoliučiai be patirties. Ir semėmės visų idėjų, visko tik tai iš pačių tų tinklalaidžių kūrėjų, kuriuos stebėm patys. O tau mum kaip tik ir startą davė ir labai didžiulis ačiū Domui Kamanduliui. Tai jisai tikrai padėjo
ir pastumė mus į priekį, kad galėtume organizuoti šį reikalą. Yeah. Tai tikrai dar kartą labai didelis ačiū jam. O šiaip, kas ateities planuose laukia mūsų, tai planuojam tokio formato tinklalaidę daryti, kviesimės taip pat svečių, bet aišku, čia šiek tiek vėliau turime patys pirmą įsivažiuoti. Jo, pradžiai, manau, tiesiog turim pasižiūrėti, kaip viskas einasi, koks žiūrimumas, kaip apskritai, ar išeina paleisti epizodus į viešumą. Ar jums patiems patiks, ar viskas bus gerai. Tai jo, tikimės iš jūsų įsitraukimo, klikų, engagemento, čia tokie terminai, kurie mums labai aktualūs. Ir jo, taip pat ir prognozės tos pačios sporto. Jo, kadangi vis tiek mes esam tiek sporto universitete, tiek žmonės, kurių gyvenime sportas užima didelę dalį. Tai mūsų viena iš temų irgi bus sportas, sporto prognozės. Prognozės, apžvalgos. Yeah. Apžvelgsim ten savaitės, rungtynės kokias, renginius tos pačius kokius, tai turėsim ką veikti, turėsim ką kalbėti, nebus išsemtos visos temos vis tiek. Kokie įspūdžiais pasidalinsim dar kažko, tai manau viskas bus gerai. Tai manau šiam kartui tiek, taip. Užteks, manau, pirmą. Tai ką, ačiū už dėmesį, už jūsų įstraukimą į pirmąjį epizodą ir tikrai laukite tęsinio, garantuoju, kad jis bus. Patys nuo jo norim, tai va, tai tiek. Tai ačiū Jums. Sumatysim.